stengiamės. Ir aišku, pirma pergalė, smagu namuose atidaryti sezoną. Smagu ne tiek su pergalė, smagu su tiek fanų daug, nes vis tiek nelabai tikėjomės, bet matom, kokį turėsim šiemet už nugarį. Nuo pat pirmų rungtynių. Tikimės, kad fanai neskirsis rungtynės, svarbesnės, nesvarbesnės. Tai labai tas nudžiugino. Ir tipiškos tos pirmos rungtynės, kažkur kažką darėm geriau, kažką darėm blogiau. Ta, stengiamės tą vadinamą aptempo rungtynės laikytą tempą ir neišvengiam tokių klaidų. Tokių net neforsuotų klaidų, patys gal kažkur norėjom kažkur sudėtingiau, galėjom paprasčiau kažkur tų pražangų, aišku, nepadarėm, bet tokioje sezono stadijoje, tai čia būtų naivu tikėtis kažkokio tos kokybės visame kame. Dabar svarbiausia, kad būtų tas energijos lygis tinkamas ir pastangos tinkamas, o tą šiandien žaidėjai, manau, visi parodė, o kai turim tą tokią rotaciją pilną, įskaitant ir jaunus žaidėjus, tai aišku, kažkokių atsirastantų up and downs vadinamų, bet šiaip rungtynės vertinam tikrai teigiamai. Kiek jūs spėjot susidėliot grįžęs iš pasaulio čempionato? Laiko mažai, aišku, buvo, bet... Jo, sudėtingas buvo tos pirmos kelios dienos. Tikrai dar nejaučiu komandos taip, kaip norėtųsi jaust, tiek žaidėjų, tiek pačios komandos, bet po truputį link to judam ir smagu, kad spėjau dar rungtynės vienas prieš tai kontrolinės pabūt su komanda ir dabar toks lėtas išsibėgėjimas, vienus rungtynės per savaitę, tai labai gerai. Jo. Po dviejų kelinių nunešėt varžovus su 60 taškų, bet patys per 4-90 prasileido daugoką. Jo, tai kaip ir sakau, tokių dar savitarpio supratimo, to trūksta natūralu, bet komandos, vadinkim, gynybos taisyklės jau yra paruoštos. Treneriai, kas ruošia komandą, Jorgijos, Tadas ir Gustas darė labai gerą darbą ir visas tas taisyklės žinom, tikrai jas dabar reikia šlifuot, glūdinti ir išryškinti, žiūrėt tuos begalę video ir tobulėt rungtynės po rungtynių. Ar žaidėjai turi jau savo vaidmenį, ar yra su jais kalbėta, kas bus pagrindinis žaidėjas, kas bus pagrindinis metikas maždaug, kas pretenduoja kokį vaidmenį atlikti, ar dabar yra paieškų fazė? Galbūt antras variantas, dar yra paieškų fazė, visi kažką turi dar įrodyti, taip daug maž žinom ir žaidėjai žino, kad turėsim, kai visi bus sveiki, 10-11 žmonių rotaciją. Visi žino, kad niekšė nežais 30 ar daugiau minučių. Žino, kad kamuolys judės, visi savo gerų rungtynių, gerų dienų turės, kaip ir blogų neišvengs. Ir žinom, kokią intenciją turim žaisti abiejose aikštelės pusėse. Tai va tokios tos rolės. Ir žinom, visi žino, tikrai žaidėjai žino, ką reikia daryti rytą. Kada laukti sugrįžtančių traumuotų žmonių? Kada Gytis prisijungs? Sudėtingesni jau čia klausimai. Martynas tikimės, kad jau turbūt kelios savaitės ir su kontaktu bus. Mm-hmm. Čia geriausia, kaip pasakyt, prognozė, o turbūt Gytis, turbūt lapkričio vidurys, gal lapkričio antra pusė, bet čia taip, žinot, neįsigilinus dar, neišsišnekėjus su visais daktarais, su tais, kurie darė operacijas ir taip toliau. Tai čia daugiau daktarams klausimai. Kaip Margerį dabar tuososit? Varė žmogus praeitą sezoną gerai, varė vasarą, varė stovyklai, varė Filipinuose ir varo dabar vėl. Kaip išsaugoti? Tai 5-6 dienas kaip, nevarė. Kaip jam nesulūž dabar? Kad nesėstų formą. Žinau pagal save, kad labai daug emocijų išnaudojom per tuos 2 mėnesius su rinktinė, o žaidėjų tie emociniai krūviai yra turbūt 2x didesni. Tai svarbiausia, kad nebūtų to emocinio sėdimo ir kalbėjau ir su juo ir bandom jį po truputėlį tik tai vedinėti, nereikščia nieko forsuot, jo rolė yra labai didelė mūsų komandoj, tiek rūbiniai, tiek aikšteliai. Ir jinai su kiekvienom rungtynėm didės, manau. Tai svarbiausia, kad tos nebūtų emocinės dobės, kad išlaikytų, kad kiekvienas žaidėjas eitų į rungtynės vėl gelkanas. Ganto pasirodymas starto penkete, nei Gytis, nei Martynas nėra jo pozicijos žaidėjai. Tai čia kaip ir gali sakyti, vieto turės vaikis komandoje, jeigu kažkas iš didelių iškrenta. Gantas duoda mums daug energijos ir mes norim su tą energiją pradėti rungtynės, mes norim įtraukti publiką kiek įmanoma anksčiau, įtraukti žaidimą, nes mūsų publika yra specifinė, jie įsitraukia rungtynės ne tada, kai būna kažkoks tritaškis ar dėjimas,
kaip daugelį arenų turbūt, bet jie įsitraukia tada, kai būna tos pastangos, ta energija, tas griuvimas ant kamulio, tas pasiaukojimas, kūno pastatymas ten, kur reikia. Tai Gantas atitinka visas šitas kategorijas ir jisai puikiai įsilieja į mus. Ir aišku, bus tokių rungtynių, kuris gal ir mažiau žais, bus gal iš vis nekils nuo suolo, bet jisai yra mūsų svarbi rotacijos dalis, nes rungtynių bus daug, šansų bus irgi daug, dėja bus ir kažkokių traumelių, tai tiesiog palinkėsiu jam dirbti taip, kaip dirba toliau, išlikti kantriam ir būt pasiruošusiam kiekvieną dieną. Kaip ir Modestai turbūt. Lygiai taip pat. Treneri, ką per trumpą laiką sužinojote apie šią naują ryto komandą? Koks jis veidas, koks jis braižas? Sužinau, kad yra įdomesnė ir tikrai agresyvesnė komanda. Čia nėra ko sužinoti, yra jaunesnė komanda. Matosi jau skaičiais. Vidurkis turbūt pas mus yra gal 24 metai, 25. Tai yra didžiulis, nežinau, ar tas istorija turėjo tokią jauną komandą, tai tas labai, labai mus trenerius, kaip pasakyti, sikatina, nes įdomus sezonas laukia, įdomias treniruotės laukia. Sezonas toksai, kurio metu mes galim pakelti žaidėjų lygį, todėl nereikėtų apie rytą spręst gal nuo pačios sezono pradžios, nuo rugsėjo, nuo spalio. Duot mums įvažiuot, žiūrėt, kaip mes atrodom su visa sudėtim, ir tiek su Martynu, tiek su Gyčiu. Bet šiaip pirmą treniruotę atėjau, tai tikrai buvo toks pozityvus labai šokas, kūno kalbos, aktyvumas, energija, vokalumas, tikrai didelį įspūdį paliko. Lyginant su tais trim metais prieš tai buvusiais. Komanda ganėtinai jauna, daug jaunų nieko neįrodžiusi, dar krepšininkų, tai reiškia, kad lubas ganėtinai aukštas. Taip ir norėjom burt komandą, kad išsiskirtume tuo intensyvumu ir tuo tokiu X-faktorium, kaip aukštai kiekvienas žaidėjas gali pakilti savo karjerose būtent šio sezono metu. Ir kol buvote čempionate su rinktine, komanda ruošęs štabas, kokie radot, kokios formos, kokį darbą atliko jūsų? Yra daug idealios, dabar svarbiausia nesumaišyti. Šiaip turiu tikrai atskirus kreditus duot Jorgiusui ir Gustui, ir Tadui, aišku. Jorgijos turbūt, nežinau, visą laik jisai ras papildomų tų naujų idėjų, labai modernus treneris. Gustas irgi iš Songailos, aš girdėjau labai gerų atsiliepimų vasaros metu su rezervinė rinktinė. Irgi lubos labai aukštos, nes labai jaunas, tai tikrai vienas iš perspektyviausių trenerių. Tadas jau yra daug ką įrodęs ir labai smagu, kad visi tęsiam darbus toliau. Ir turiu dar padėkoti Rytui, kad klubas suteikė tokias galimybes ir sąlygas dalyvauti ir su rinktinė, kažkiek vėluoti į pasiruošimą. Nes pasiruošime, kodėl aš tas kreditus duodu, nes pasiruošime yra pagrindas, sudėliojimas, tas visas pamatas visam sezonui, visos taisyklės. Tai čia yra labai svarbi sezono dalis, nes kai prasideda rungtynių maratonas, tų treniruočių ten jau ne per daugiausiai yra, jeigu jos ir yra, tai daugiau atstatamųjų pobūdžių ir panašiai, jau tie vis tiek krūviai mažėja. Tikrai suvaldyti krūviai, suvaldyta komanda ir paruošta tikrai aukštų lygių. Reikia kuo greičiau pritapti prie komandos tiek man, tiek Margo, tiek paskui grįžtantiems traumuotiems žaidėjams ir pasižiūrėsim, ką čia mes šiemet surinkom. Daug naujokų komandoje, naujų legionierių, kaip minėjot, dar ieško savo vietų aikštėje. Bet yra ryto istorijoje buvę krepšininkų, kurie taip ir dorai nesuprakaitavę tos vietos, nerasdavo, apsisukdavo. Ir išvykdavo, kaip šiuo aspektu tas naujas kolektyvas? Nieko panašaus, net nepanašu, kad taip galėtų būti. Tikrai kruopščiai rinkomės vasaros metu žaidėjus. Ir svarbiausia, kas skiriamasis bruožas šiemet šitų legionierių. Jie nori čia žaisti, ryte jie nori žaisti, tai nebuvo jiems kažkokia paskutinė opcija. Tai tas labai svarbu, kai žaidėjo prioritetas yra atsidurti ryte tokiam klube, tai
Tas mums labai svarbu. Mes nenorėjom to žaidėjo, kuris lauks dar ekstra 2 mėnesius, jeigu visi įmanomi pasiūlymai išsibarstys, tik tada jisai atvažiuos pas mus. Mes į tokius žaidėjus, jeigu po teisybei, tai nelabai net orientavomės. Ar be Fosterio komanda labiau norės gintis? Be Fosterio komanda visų pirma yra labiau neprognozuojama. Nėra tokio gynybinio akcento. Be Fosterio komanda, nesakyčiau, kad su Fosteriu jinai blogai gynėsi. Bet aišku, jeigu taip lyginti tiesiogiai Keitą su Fosteriu, sakyčiau, tikrai solidesnis gynyboje. O ir Polime gali būti ta žaidėjas, kuris gali rungtynės nulemt per 2 minutės. Gytis Masiulis krito į akį, kad labai dvigubo dublio atrodo norėjo, stengęs tą vieną dar susčiupti kamuolį. Gal, sakykit, pavyko surasti raktelį nuo jo užvedimo emocinio, turiu minį. Aš manau, jis tą raktelį pats susirado, mes jam kažkiek gal padėjom pastumdami į 5 poziciją praeito sezono metu. Taip pat 2 sezonas ryte jam bus žymiai paprasčiau, jis jau žino, ko tikėtis, jis jau žino, kiek ta pralaimėjimo kaina, kokia yra ryte. Jisai daug žino aplinkos jau ryto ir jisai žino ko tikėtis iš atstovavimo ryto komandai. Tai aš manau, jis turės tikrai geresnį sezoną, to jam ir palinkėsiu. Išvengtų tų vadinamų dobelių ir emociškai išlikti stabiliu visą sezoną, tokiu pakiliu, jisai grįžo iš Amerikos po kažkokios stovyklėlės, tai tikrai smagiai žiūrisi ir tikrai tikim, kad jis turės kur kas geresnį sezoną negu praeitą. Treneri, pirmosios rungtynės, sveikinam su debiutu naujoj komandai, pralaimėjot, bet Polime 90 taškų, solidžiai atrodo. Lėmė, aišku, pralaimėjimą ne Polimas, bet gynyba. Taip. Tai jūs jau ir atsakėt šitą klausimą. Ačiū už susveikinimais su debiutu, sveikinimą jūsų komandai, su pergale. Tikrai gerai žaidė, išmušė mumi iš visų padėčių. Vyrukai pamatė, kas yra Lietuvos krepšinis. Teks susitaikyti su tuo ir tikimės pagerinti kažkiek tai žaidimą. Ką akcentavot prieš rungtynes? Ką geriausiai pavyko išpildyti? Ko nepavyko? Ta, ką akcentavau, tai viską, ant visko ir pralošiu. Tai greitas puolimas, atkovoti kamuoliai gynyboje. Nepasidarėm baudų. Nu, kaip ir sakau, pasikartosiu dar kartą. Vyrukai atvyko LKL. Ryškus atotrūkis tarp pirmojo penketo ir antrojo penketo. Ir pagal sužaistas minutes, pagal jų indėlį, pagal atsarginių indėlį, pagal taškus baudos aikštelėje. Papildymas neišvengiamai bus tas, kurio laukiate, ir dar turbūt bus naujų žmonių. Kažkiek stengsimės paieškot kažko tai. Čia tolimoji ateityje, artimoji, kai čia perspektyvoje, kiek čia laiko lauksite. Bandom, ieškom kažką tinkamą, bet atitinkamai biudžetas neleidžia mums kažko tai pasirinkti tokių, ko norėtume. Bet duosim šansą vis tiek tiem tam jaunimui, kurie yra nurašyti, tai tie turės pasitemti kažkiek. Adas išėjo pabaigoje, čia taip suplanuota buvo ar kitos? Adas pasijungė vėliausiai, tai dar nespėjo jisai vis tiek pritapti. Bet netolimoje ateityje aš manau, kad jisai daugiau duos. Vis tiek praėjęs gerą mokyklą ir buvęs ryto komandoje, tai aš manau, kad jisai priduos kažkokio tai mums. Iš tų žmonių, ką dabar turit, va, Tabą turit, Watsoną turit, toks atviras atrodo, toks amerikietiškų stilium grįstas žaidimas, bent jau prieš tokią aukštų žmonės turinčią komandą, čia toks bus maždaug braižas Pasvalio šiam sezone. Bus matyt, mes turėsim pagerinti gynybą ir aišku, automatiškai mes nenubėgsim taip rungtynės. Ir aš tą irgi akcentavau prieš rungtynės, nes su tokio tipažo komanda mes turime bėgti, nes jie tikrai mes įmesim 100, jie mes 120. Tai tas planas neveikia. Neprisikasiau, reiškia, iki galvų. Nu, kaip ir sakau, debiutas jiem patiem pamatyti, įsiklausyti į trenerio žodžius. Kokie apskritai yra komandos tikslai šiame sezone? Yra jums iškeltas kažkoks konkretus tikslas, kokią vietą iškovot? Kokį mes galim išsikelti patys savo tikslą, įsikelsim tokį ir turėsim. Neturiu dabar jokių tikslų. Kokia realybė būtų maždaug vis tiek per žaisti kuo geriau. Žaisti kuo geriau. Gerinti žaidimą. Nepasakysiu, ar 11 ar 10 vietą. 8. Gerai, tai nustatom tą tikslą. Mūsų tikslas yra 8 vieta.